Va čia dar viena dėmėtoji gegūnė rekordiškai anksti pražydusi. O čia va yra laplandinis karklas. Svečias iš šiaurės su kailinėliais, va lapai su kailinėliais, tai yra laplandinis karklas. Kaip ir laplandinė pelėda turi plaukuotas kojytės, kad nesušaltų, taip ir šitas karklas turi kailiuką. Kad nesušaltų. Kad nesušaltų. Visi iš Laplandijos kilę dalykai turi kailiuką. O kaip jie čia?